Sveiki, šiandien jums turiu tokį klausimą, ant ko laikosi pasaulis, atsiprašau, klausimas iš tikrųjų yra toks, kaip manote, kaip veikia programinė įranga jūsų kompiuteryje, tai niekas neturi šito tikslaus atsakymo, bet jeigu jums tai įdomu, prenumeruokite Blėdė Lietuva kanalą ir būtinai apie tai sužinosite net labai daug dalykų, pavyzdžiui, kaip sutaupyti naudojant programinę įrangą, jeigu taip užbėgant įvykiams už akių, tai du žodžiai, kurie gali jūs išgelbėti, gal net keturi žodžiai, atviras kodas, laisvosios programos. Keturi žodžiai, du judėjimai, skirtingi kardinaliai, apie kuriuos aš jums papasakosiu šiame kanale, bet apie tai prieš pradant norėčiau papasakoti šiokią tokią trumpą istoriją iš realaus gyvenimo. Pavyzdžiui, atviras kodas labiau akcentuoja praktinę naudą, o laisvosios programos labiau akcentuoja etinę prasmę, sakykime šitaip. Ir nutiko toksai dalykas, kad pasvadė, nutinka toksai dalykas, kad jeigu mes paimsim visas, kaip jos yra prieš komercinės programos, jeigu mes paimsim komercinės programas, tai tada pamatysit tokį dalyką, labai liūdną dalyką, kad yra žmonių, kurių kompiuteriai jų neveža, arba jos skaiduoja labai brangiai ir jie nori piratintis, o jeigu piratintis būtinai neveikia kokie nors filtrai, ir dėl jų kainos mes prarandam labai daug talentų. Ir atviro kodo, jeigu mes sukurtume visą ekosistemą, tai yra ekosistema, bet jos nėra Lietuvoje, tai mes turėtume labai daug talentingų programuotojų, pavyzdžiui, labai daug talentingų vertėjų. Daug kas įsivaizduoja, kad atviras kodas yra tik tai programavimas. Bet iš tikrųjų tai yra šiek tiek daugiau. Jis apima labai daug sričių. Apie tai pasakosiu tolibesiuose savo video. Bet noriu dabar pasakyti, kad atviras kodas mums padeda išgelbėti tuos talentus, kurie neturi prieigos prie tam tikrų tulsų, reikalingų filmų kūrybui ar ten muzikos kūrybui, va dabar va žmogus ploja. Tai yra paprasčiausias būdas kurti muziką. Bet ne visi turi įrankius įrašytam garsui. Gerai, kai pavyzdžiui, aš žinau juos. Pavyzdžiui, žmonės įvadė kreipiasi, sako, Aivarai, aš noriu būti atiruočių meistras, bet aš neįperku Photoshop'o. Nemoku jo nusipiratinti. Jeigu nusipiratinsiu, aš bijau, kad vadė pagaus ir kažkas bus. Aš paimu ir ant lapuko užrašau vieną žodį. Krita. Krita yra nemokama Photoshop alternatyva. Kaip pavyzdys. Ir yra visiškai nemokama. Ir po savaitės laiko ateina ta jau mergina, tiksliau jos mama. Ir sako, Krita žiauriai gera programa. Tu bus išgelbėjai, nes mums reikia tatiruočių pavyzdžius piešti ir mes neturim Photoshop'o ar iliustratorius, nemokam piratintis ir panašiai. Tai čia vienas atvejis. Tada kitas atvejis gal būtų labiau su muzika, kad ieškojom muzikos kūrimo programų alternatyvos ir radom Ardour. Tai yra ne visiškai nemokama programa, bet ją galima gauti nemokamai. Arba susimokėjus kelis eurus labai įdomus jos dalinimo modelį. Tai apie tai ir bus šis kanalas. Mes pasakosim apie taip, kaip komercinės kompanijos pririša žmonės prie savo programų ekosistemos. Jų neišleidžia. Ir kaip paskui žmonės prisirišo prie jų ir nenori paskui jų paleisti. Čia gaunasi toks kaip priklausomybė nuo narkotikų. Tarp kitko, jeigu jums įdomu, ką aš pasakosiu, arba ką pasakoju, tai būtinai pridubiruokite šitą kanalą, būtinai paspauskite like ant mūsų Facebook'o puslapio MB informacinių technologijų paslaugų bendrovė ir susirašom nurodytais kontaktais, kuriuos rasite aprašymį. Mes rengėme mokymus įstaigoms, įvonėms ir organizacijoms, padedame joms sėkmingai pereiti nuo uždaro kodo sprendimų prie atviro kodo sprendimų.
organizuojame įvairius mokymus, seminarus ir stengiamės padėti, kad tas perėjimas vyktų kiek galima sklandžiau. Jeigu perėjimas vyksta nesklandžiai, mes gražiname pinigus ir arba bent nu, perėjimas turi būti kiek galima sklandesnis, kadangi pagal kompiuterių teoriją žmonės nemato nei operacinės, nei programų, nei kaip jos veikia, taip toliau. Jie neįsivaizduoja nieko. Jie tiesiog mato jų funkcionalumą, kad tarkim like mygtukas yra ir dar kažkas. Jie jų tiesiog nemato, nesupranta, nežino ar negirdi. Bet apie tai kalbėsiu jau kitose vaizdo įrašuose. Kiekvieną savaitę pasistengsiu paliesti vis kitą temą ir papasakot apie ją plačiau. Jei turite komentarų ar klausimų, būtinai juos palikite komentaruose arba parašykite elektroniniu paštu. Nuorodą rasite visus aprašyme, dar kartą pakartau. Tai galim susisiekti. Ir būtinai parengsiu vaizdo įrašus arba atsakysiu visus rūpimus klausimus. Taigi tiek, čia buvo Bleder Lietuva. Ir jeigu jums įdomi šitos temos, būtinai paspauskite prenumeruoti. Susitiksime kitose vaizdo įrašuose.